Čia Proto Pemza. Kažkas pardavinėjo televizorių plazminį tais laikais, kada plazma buvo pats technologijų pikas. Viršūnėlė. Jo. Pardavinėjo labai pigiai, labai gerą televizorių dėl to, kad tas žmogus išvyko atostogų 2 savaitėm ir draugas jam norėjo padaryti bajerį, tai sustabdė pornografinį filmą vidurin filmo ir 2 savaitės tas vaizdas išsidegino televizorui. Ir išjungus televizorių buvo vis laik matyti, kaip screenshotas. Nice. Ei, kaip paveikslas, o tik namuose. Permanentinis wallpaperis. Sveiki, mūsų mylėjai klausytojai. Jūsų ausis ir smegenis beldžiasi saldžiai liežuviai auraliniais turinio meilės guru Proto Pemza. Wow. Su jumis sveikinasi, kaip ir visada, iš pralaužk vieną šaltą studijos, Dead Jokes kontrabandininkas Povilas. Labas. Labas. Čikagos rašomosios mašinėlės meistras Vilius. Labas. Mr. Speakeasy Tomas. Oi, oi. Ir aš, jūsų bambantis Bremerio keliaraištis, Aivaras. Džembo. Džembo. Sveiki visi atvykę į antrąją Karpio trilogijos dalį. Eš pagaliau sužinosim apie likusius burundukus. Šiek tiek bus apie burundukus, apie burundukus, kurie įgaudė taip pat. Praėjusiame epizode palikome lietuvių kilmės Limą Alviną Raimondą Karpį švęsti savo pirmojo didžiojo laimikio apiplėšus Minneapolio Northwestern National Banko filialą 1932 metų kovo 29 dieną. Nors de facto Karpio Barkerio gaujos atsiradimo data yra laikoma 1931 metų gruodžio 31 diena, tai tas nusikaltėlių vakarėlis, apie kurį praėjusiame epizode kalbėjo Vilius, būtent 1932 kovo mėnesio pabaigos išpuolis buvo Alvino debiutinis vakarėlis, kurio metu jis suprato, kad bankų apiplėšimai yra pagrindinis jo profesinis pašaukimas. Savo laiko, talento ir energijos lietuvių kilmės banditas tai suvokęs nešvaistė, bei elgėsi kaip didelę porciją popkornų kino teatre nusipirkę stoneris. Ką? ilgą laiką galvoja, kokį užsidėjo tą pabarstuką. Ar sūrio? Ei, pusę filmo irgi gerai. Aš kalbu apie tą, kai tu tiesiog turi tą dėžutę ir tu pradedi ją kišti ranką. Jo, ir nebegali susto to, kol draugo Tai aišku, būdamas ir besotis, jisai nebuvo durnas ir visus užpolius nuolatos protingai pertraukdavo slapstymosi periodais, leisdamas situacijai kiek atvėsti. Po velniais, nu ir karšta buvo tam šmiesti. Tell me about it, bet ir laimikis koks. Žiek, o tu nenori paėsti? Karpis ir Barkeris pastebėti miesto centre! Karpis ir Barkeris pastebėti miesto centre! 15 centų, paskaitykit viską! Perskaitykit viską! Uždaryk tą fucking langą, kol nepamatė, kok šmuk. Bet slimai, reikia užvalgyt! Tai klausyk, tugi žinai, kad viską suplanavau. Gal čas čipsų? Čia, ko tokių? Čas čipsų. Gali pasimti visą dėžę su geriausiais skoniais. Daržovių, legendinius popkornus, kurį kiną nešėmės Keitono žiūrėk. Nu, betgi į parduotuvę, tai negalim nueit. Taigi nereiks į tą parduotuvę. Eik į chaschips.com ir užsakysim. 1, 2 ir viskas. Kur? Chaschips.com. Išsirinki, paspaudi kelis kart ir turi. Galim ir Olandui į St. Paul nusiųst kokią dėžę. Nu, bet nežinos, kad nuo mūsų. Žinos, ten net atvirutę gali pridėti ir kaspinas bus. Chaschips.com, jo? You're goddamn right. Pala, man kaip geram planuotojui dar ir nuolaidą davė. Įrašyk kodą protas 28 ir galėsi bet ką pasimti 20% pigiau. 20%! Protas 28. 20%. Visas ateinančias 3 dienas. Net jei reiks daugiau sėdėti, po 3 dienų bus 15% pigiau. Damn! Tai gerai, užsakau bestseller miksą ir dar vieną Olandui nusiųsim. You goddamn right.
Iškart po 1932 metų kovo mėnesio darbai pasipylė kaip iš kibiro. Pats Karpis priskaičiuoja bent 12 miestų vidurio Amerikoje, kuriuose veikė kartu su Karpio Barkerio gauja. Greičiausia, surinkus išties visą medžiagą rastųsi dar daugiau. Juk bankų ir kitų įstaigų apiplėšimai tuo metu JAV buvo toks pat tipinis reiškinys kaip egzekucijos Jakobinų Prancūzijoje. Iš kur jie ėmė tuos darbus? Jie turėjo 5 žmogų, 6 žmogų, kuris tik tai tuo mušimė logistiką ieškot tą vietą? Skautas, Scrum Masteris. Jo, ar jie tiesiog viską ima, kaip griebė, kaip eina? Mišinys. Jie gaudavo informaciją iš įvairių korumpuotų pareigūnų, labai mėgo Karpis užmokėti visokiausiems vietiniams policininkams, gaudavo iš visokiausių crime lords pasiūlymų, patys galiausiai nusižiūrėdavo kažkokią tai įdomesnę vietą ir iškart šokdavo ją. Bet jeigu teisingai supratau, tai jie nebūdavo, kad gauni hintą ir iškart varai vietą, bet būdo tas reconnaissance, ne? Jo, žvalgybos kažkokios jo. Procesas, ten susižino žmonių. Mm-hmm. Šiame epizode mes prabėgsime tik keletą ryškiausių momentų, nes vien iš Alvino Karpio apiplėšimų turbūt būtų galima padaryti atskirą podcastinį serialą. Tad labai rekomenduojame patiems paskaityti Karpio memuarus ir juos supančią literatūrą, kurią praeitame epizode minėjo Vilius. Šit. Tiek knygų, kur mes jas dešim visas? Statysim protą. Ką darysim? Statysim protą, pėmsą sportą. O tai mažu geriau išmainytis už kažką kito? Į ką? Nu tai į alų, į turgaus kreditus, monopolio pinigus arba kitas knygas. Bajeris. Bookswap yra naujausia knygų keitimosi platforma, kurioje savo senus skaitinius gali iškeisti į geidžiamą literatūrą. Tik keliais paspaudimais pasiūlyk arba užsakyk knygas. O kaip tai veikia? Knygą įvertinkite taškais, kuriuos gausite ją iškeitę. Tada tuos pačius taškus galėsite naudoti kitoms knygoms įsigyti. Nerandi ieškomos knygos? Pažymėk ją, kaip norima, ir tai knygai atsiradus, iškart informuos. Beje, už pirmas 10 įkeltų knygų Bookswap iš karto vanoja 10 taškų, o juos galima iškeisti į norimas knygas. Dabar Bookswap jau sukasi daugiau nei 18 tūkstančių. 18 tūkstančių! 18 tūkstančių! Knygų, o įvykdyta jau beveik 5 tūkstančiai mainų. 5 tūkstančiai! 5 tūkstančiai! Bookswap! Bookswap! Bookswap.lt! Na, o labiausiai ištroškusiems serviruosime kelis papildomus momentus mūsų Patreon platformoje. Tad jei nori daugiau gėrio, žinai ką daryti. Negalima per mažai akcentuoti, kad Alvinas Karpis veikė itin sudėtingų laikų. Tačiau pasitikėjimo jam netrūko net ir didžiosios depresijos suėstoje Amerikoje. Sunkus laikai, ankstyvajame 40-metyje, apsunkė nuo dolerių kalimą, bet kokioje darbo srityje. Depressions smogė net ir nusikaltėliams. Tačiau, jeigu buvai atsidavęs plėšikas, jei dirbai sunkiai, jei buvai pasiryžęs eiti tolyn, nepaisant visų kliūčių, ir buvai gudrus partnerių ir bendrininkų pasirinkime, tada galėjai vienu metu tapti turtingas. Aš buvau gyvas pavyzdys to, kokį atlygį gali duoti smegenys ir atkaklumas. Iš kuklumo nenumerė tikriausiai. Ne, ir kaip galite suprasti, čia kalba ne Joe Roganas, čia kalba ne kokios nors motyvacinės knygos įvadų autorius, ar netgi koks nors daužtas MMA kovotojas darantis 5 sugrįžimą į ringą. Čia mūsų slimas reflektuoja į savo nišą, dėl kurios nevengia ir piktintis. Ne vienoje vietoje Alvinas savo memuaruose erzinasi dėl per didelės interesantų saturacijos jo biznyje. Kaip jis pats sakė, atrodė, kad visi iš eilės nori būti banditais. Karpis net stebisi, kad tuo metu, neoficialiai pagal jo kažkokią turimą statistiką, JAV buvo 4 kart daugiau vagių ir banditų nei stalių, 6 kartus daugiau nei pardavėjų ir 20 kartų daugiau nei gydytojų. Tai čia kaip visi su podcastais. Jo. Visiškai. Nustokit. Jo, kiek galima ir tai. Didelis banditų skaičius reiškia ne tik konkurenciją dėl vagysčių taikinių, tačiau ir tai, jog pasitaikydavo daug mėgėjų kėlusių pavojų rimtiems gangsteriams, būrentiems savo komandas. Karpis savo biografijoje mini tokio Elmerio Higginso pavyzdį. Karpiui su pastaruoju kalbant dėl galimo darbelio pasirodė policija, ketinusi Higginsą suimti už praeities apiplėšimą. Nors ir turėdamas ginklų
kambaryje, tas kvailelis Higginsas iš jo išspūdino nieko nepasėmė su savim, tik tai savo kepurę. Nenorėdamas susikadinti reputacijos, kaip savų neprižiūrintis šiknius, Karpis prisivertė nurzgėdamas iškirsti maršalą atėjusį pasiimti Higginso su paties Higginso šautuvo buožė. Išgelbėjo ir viskas gal ir būtų ok, bet jis po to sužinojo, kad Higginsas, būdamas ieškomų nusikaltėlių, ginklo buvo net neužtaisęs. Tai galite spėti, kaip sureagavo. Higginsą pasiuntė savais keliais, kaip pavojinga mėgėja ir daugiau su jų reikalų nenorėjo turėti. Man labai patinka, kad šitose vietose dar nėra iškirst policininką kaip kažkoks big deal. Dabar sakau, kur dabar per filmus rodo, o ne, tik nelieskit policininko, nes ten sritasparnį pradės krist. Čia tiesiog, jeigu susparni, kerti iš božės galvą ir nebėra problemas. Taip, turi ginti save. Ne, bet prisiverti toks, žinai, kur. Nu, ta prasme, trečią kartą šiandien tikriausiai. Pareigų, man skaudės labiau negu jų. Jo. Čia naujas ginklas. Nu, savo reputaciją reikia saugoti, jau. Kaip sakė, kad jis šiaip gal būtų jį palikęs, bet jas jis tada būtų gavęs blogą rap prieš kitus. Kiek dabar jam metų yra šitoje vietoje? Jam yra 25. 24-25. Okay. Karpis, rinkdamasis komandas plėšimams, buvo atsargus ir taikėsi tik į pirmūnus. Ir jam neblogai sekėsi. Karpis, abu savo pelekus įmerkęs į bankų plėšimų amatą, savo eskapadose, bent jau iki 1935 metų, visada veikė su dviem patikimiausiais savo burundukais. Jau praėjusiame epizode su jumis supažindintu Fredžiu Barkeriu ir Lorenzu Čioperiu Devoliu. Karpis buvo operacijų smegenys, dažniausiai atsakingas už kūrybinguosius vagysčių ir pagrobimus organizacijos aspektus, bei organizavęs ir vertęs juos repetuoti iki juodumų. Šitas pakankamai negirdėtas dalykas yra kiek. Yra ypač tuo metui, nes Karpis būtent ir įnešė tą tokį super visko sustygavimą. Bet jo šitie kolegos tada turėjo kažko irgi būti motivuoti, tada jo klausyti šitiek daug, o ne tai, kad mestis tiesiog į kažkokį banką ir... Menkas pagavimų lygis, man atrodo, yra kas realiai ir motivuodavo, nes Fredis gali sumušti ką nors, jeigu reikia. Devolis labai gražus yra, o Alvinas ten jo, sustiguoja. O dar man įdomu, ar Alvinas nėra pats vyriausias šitam trijo? Ne. Ne. Ne? Ne, ne, ne. Jis turbūt vienas kaip tik jis jauniausias yra. Aha. Nes Fredis jau ten irgi eilę metų, man atrodo, sukasi visą mėgą. O Devolis irgi penkiais kokiais. O, tai žulikų startupas su vyresniais investuotojais. Visiškai. Nu, bet įdomu, ar jie jį traktavo kaip lyderį, ar jie veikia kaip lygiai verčių asmenų grupė? Jį traktavo bent jau kaip tokį menedžerį, planuojantį nusikaltimą, jie įtraktavo rimtai. Projektų vadovas. Dažniausiai tik dviejų sėbrų Karpio nepakakdavo. Ir kitos vietos komandoje rotuodavo, priklausomai nuo gebėjimo išsaugoti sveiką kailį, patikimai atlikti užduotis, bei įvykdyti apiplėšimus, nepraleidžiant pro akis $10,000 čiešinant merginas bankį. Courtney! Karpis šiuo laukiniu apiplėšimų tempo metu įgauna ir Old Creepy pravardę. Versijos kodėl skiriasi. Vienur teigiama, kad jį taip vadino dėl to, kad jis labai mokėdavo sunervinti savo sėbrus, nes negalėjo nustoti kalbėti apie tariamai savo mėgstamiausią miestą Čikagą. Nežinau, kur čia logika. He's so creepy dėl to, kad užknis. Tu gali baišnekėti apie tą Čikagą. Ar mes miegam šiuo momentu. Man neramu. Man neramu, kad tu taip nenustoji apie Čikagą. Bet ei, labai lengva užknis, jis sėdi Karpis su visai savo, o žinot, kokia dar gatvė yra Čikagą? 7. O žinot, dar kokia yra? 8. Shut up! Kitur sakoma, kad kitaip nei kiti to meto banditai, pavyzdžiui, Pretty Boy Floydas ar Jonas Dillingeris, Alvinas Karpis nespinduliavo didelę charizmą ir savidemonstraciniais polinkiais. Jis buvo labiau žinomas kaip tylus ir stilingai besipuošęs Kanzaso vyrukas, pasižymėjęs itin šaltų mėlynų akių žvilgsnių ir klastingą šypseną. Ne viena ar ne du būtent šios dvi Karpio charakteristikos vertė ir metaforiškai, o kartais ir tikrai prikrauti į kelnes. Iki šiol ginčijamasi, kas šitą pravardę jam davė. Jo geriausias draugas Fredis Barkeris, ar jį besivaikantis policininkas, kažkada prasidaręs, kad Karpio gebėjimas pasprukti nuo policijos yra tiesiog kraupus arba creepy. Iš to, kad dabar sakiu, pagalvo, kad čia išk primena Staliną šiek tiek. Aha. Banditas turi tą keistą šypseną, tyli visą laiką, tik tai vat, ne vietoj ir o gal ir vietoj laiko atsirado. Neturi svertų 20 milijonų žmonių pasiūsti kažkur. Taip. Kas irgi parodo, jeigu jis buvo tikrai tokias protingas, suprato, kad jam trūksta charizmos baugint žmonės, tai jisai nuspręsdavo tylėt. Ir kai aplinkiniai mato, kad du didžiausiai blogašikniai, kurie yra jo gaujoj, jo klauso, nors jis toks atrodo ramus, tik tai observuoja, dairoši. Visai kind of matau, creepy, jo, creepy, jo, visai kraupu.
Įsibėgėjus 1932 metams padangos rūko, pistoletai pokšėjo, šalia Goodfellas montažų daugėjo ir grėsmingų Michael Mano filmą Heat primenančių susišaudimų bei gaudinių scenų. Čia antra filmo rekomendacija, tebūnė ir netitinkanti laikmečio, bet gali padėti įsivaizduoti kai kurias scenas. Kaip teigi pats Karpis, jis aplink 1932 metų rugsėjį jau buvo taip įvaldęs plėšimą, kad net nuobodžiavo. Tad pradėjau specialiai ieškoti kokio nors įdomesnio iššūkio. Juo tapo trečiasis Northwestern bankas Minneapolyje. Pagrindinė šio banko savybė buvo ta, kad jis kitaip nei kiti tuo metu bankai buvo visas stiklinis. Kai pasakojo Karpis plėšiant šį banką, reikėtų dirbti kaip šiltnamyje. Tačiau mes kartais specialiai darėm tokius dalykus, galbūt siektami sukurti šiek tiek excitement savo darbe. Planavimas tokiam apiplėšimui vyko rimtai, net kelis mėnesius. Iki kol bjauriai šalta 1932 metų gruodžio 16 dieną, 6 arba 7 individų gauja, priklausomai nuo šaltinio, šturmavo trečiąjį Northwestern banką iš 2 pusių tuo pačiu metu. Čioperis Devolis liko prižiūrėti situacijos lauke su savo automatiniu ginklu, kiti sulindo į banką. Vėl, pradžia sklandi, tačiau ten vienu metu kažkam netyčia ar tyčia pavyko įjungti aliarmą. Moterys pradėjo klykti. Prie banko staptelėjo automobilių su spoksančiais į stiklinėme banke vykstantį spektaklį keleiviais. Devolis pradėjo nejuokais nervintis. Gauja viduje taip pat pradėjo šaudyti, sutrupindama visus langus ir sukurdama papildomą chaosą. Įdomu, kas buvo tas Sleepy Fingers, kur pradėjo šaudyti į stiklus. Hair trigger. Phil Courtney. Vėl negavo numerio. Toks mažas pistoletas su kišenį, kur į rankinuką galima. Aš jį matau kaip Butters. Tokį, oh, jeez. Ir peršaukas į sieną. Oh, oh. Hup, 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 tas ginklas rankas. Informuotas apie triukšmą, nusikaltimo vietoje pasirodė policijos automobilis su 2 sąžiningais pareigūnais, kurie nors ir būdami jau 3 minutės po savo pamainos pabaigos, privažiavo prie banko išgirdę pranešimus paprasčiausiai dėl to, kad buvo arčiausiai esantis ekipažas. Damn, va čia tai darbininkai, ta prasme, nepraleido pro ausis šitą. O jie gal tik pažiūrėt norėjo? Gal pro ten pakeliui namo? Gal kiek nors nukris dar? Sustok, žuom. Bet jau maunusi savo naminės kelnes, tokio, žinai, treningose jau. Nu, jau. Sixpack'as ant galiniai sėdynės jau viską. Aš suprantu, kad mes policijos mašinoj, bet kaip matot, mes jūsų draugai. Primenu, kad situaciją lauke prižiūrėjo Devolis. Yeah. Viliaus reakcija pasako viską. Jam artėjančio policijos automobilio vaizdas mažų mažiausiai nepatiko. Ir jis pro apšalusius jo langus net nematė, kiek jame yra susivertę pareigūnų. Nesvarbu. Tačiau norėdamas apsidrausti, jis pradėjo šaudyti iš savo Tommy Gunų. Bet ratindamas iš savo Čikagos pianino, Devolis vienu momentu nuo atatrankos paslydo ant slidaus šaligatvio ir apsivertė. Kadangi šaudė bekrisdamas, jis peršovė pačios gaujos pabėgimui skirto prabangaus automobilio Lincoln padangą. Ar tu joką? Jis čia įsidoja tą sceną, kur žmogus paslysa, krenta, bet tuo pat metu... O kas laukia su jo kartu? Vienas. A, jis vienas. Oh, jeez. You had one job? Aš iškart mentus apkaltinčiau. Tikrai, jie pirmi pradėjo. Mm. Aš tu tiesiog įsivaizdu, jis nukrenta, žinai, taip keikėsi, girdi iš pamašinus k***va, blėt. Kaip slysti, šik, kaip galit suprasti, apie plėšimas pradėjau priminti nešvarų darbelį, o Jasono Mendozos iš The Good Place serialo bandymus apie plėšti vietinį meksikiečių restoraną. USA! USA! Hey, bet tai bankas stiklinis, tai turėjo ir iš vidaus išorė matytis, ne? Turbūt. Tai lygiai toks taip, pat... Taip, stiklas veikia. nebent jau buvo tamsu, jau su temo. Gal, bet vėl... Buvo diena, nes buvo minę aplinkui. Tai turėjo matyti, kaip jis ten... Įdomu, krinta. Kad ta prasme, minę, ne, sakai, ta prasme, vienas bičas šaudė virš literalį, meanwhile, žmonės su 3 metrų atstumų, tiesiog, nu, ką čia o bankas pradeda kvatotis.
Ir čia jo toks susišaudimas, kurių buvo po to ne vienas ir kur rasdavo paskui po kelių tų kvartalų kol kas kartais ir panašiai. Mm-hmm. Jis tiesiog kulkos skraidė labai laisvai. Nepaisant viso to, iš banko greitai išsivertusi gauja sušoko į savo pačių draugelio apšaudytą Lincolną, nes jame turėjo papildomų ginklų bei amunicijos, jei kartais kiltų rimtesnis susišaudimas. O padanga? Plėšikai nesutriko. Jie 100 km per valandą greičiu ir su peršauta padanga sugebėjo pasprukti iš Minneapolio. Damn. Ta prasme, 100 km per valandą greičiu 32 metais. Taip. Ta prasme, nėra su gera pakaboka, kur labai minkštai važiuotų. Jiem labai pasisekė, kad bankas buvo šalia gatvės, kuri buvo berods vadinama Robbers Lane. Tarp nusikaltėlių, nes tai buvo tokia patogi gatvė pabėgimui iš miesto, kad visi jie naudojosi, kas tik tai vogė bankus. Kas vairavo? Ar tikriausiai tą dieną bonusą gavo? Neblogą. Labai gali būti. Arba man atrodo, Holdenas vairavo, bet galiu klysti. Tikrai ne devolis. Ne, ne devolis. Paleidžia vairą. Sprukdami iš Minneapolio pakeliui, tarytum tyčia, jie dar turėjo paruošę atsarginį pabėgimo automobilį į Chevy. Vėl geras planavimas. Ir į tą Chevy jie persėdo iš jau ne tik padangos, tačiau ir jos rėmo netekusio Lincolno. Čia, sakyčiau, ne geras pasiruošimas, o geras devolio pažinojimas buvo. Žinok savo silpnybės ir savo stiprybės. Tai tas taip aš išėks. Tai net neimkim į vidų, ta prasme, kad... Devolio varysi? Jo, reiks antros man. Reiks, imam, nesvarbu, imam. Razbainykams persimetinėjant daiktus, pro juos atsitiktinai pravažiavo 29 metų nieko dėtas kalėdinių vainikų pardavėjas Oskaras Eriksonas, kurį Fredis Barkeriai supanikavęs nušovė, nes anas tariamai per daug spoksojų. Bet kokiu atveju gauja ir vėl galutinai paspruko nuo pareigūnų, grįžo, kur jiem reikia. Karpis savo atsiminimuose rašo, kad 2 dienos prieš jo apiplėšimo įvykdymą gavo žinę iš Ma Barker, jog šios sveikata pašlyjo. Jo teigimu, jį gauja pasirinko važiuoti aplankyti Ma Čikagoje, nes jis tariamai geriausiai pažinojo šį miestą. Nu, dabar jau rodik. Tačiau patį apiplėšimą jis aprašo per nelyg detaliai, o ir sunku patikėti, kad planavo jį taip džiaugsmingai ir obsesyviai visus 3 mėnesius tam, kad jį prasėdėtų. Mhm. Kam Karpiui išsižadėti dar vieno savo šedevro? Tam yra labai paprastas atsakymas. Pamenate devolį, savo apkasų šluotą arba Thompsono automatinių ginklų šaudantį į policijos automobilį. Du jame buvę policininkai žuvo nuo automato kulkų. Vienas buvo nušautas vietoje, o kitas po 2 dienų mirė nuo tų pačių šautinių žaizdų. Kai kurie istorikai teigia, kad Karpis nenorėjo savęs asocijuoti su plėšimu, kuriame buvo tai peržengtos ribos. Protinga, nes policija už tokį elgesį pagavusi tikrai nepaglostys, o ir paties laikas kalėjime galėjo stipriai pailgėti. O jeigu apie tai laisvį pasakytum, po to gali susigražinti bausmą. Tai... Kai buvo iš tikrųjų, jau turbūt nesužinosime. Tačiau nuojauta kužda, kad Karpis galėjo būti 7-asis žmogus apie plėšime vien dėl to, kaip jo vykdymo laukia. Tiesa, klausimas ar vertėjo, nes laimikis ir vėl buvo toks, na, nekoks. Vos 22 tūkstančiai dolerių tuo metu pinigais. Ei, bet prie anų 22 tūkstančių, žiūrėk, jau beveik tas milijonas. Tai 2 mašinos. 3 lavonai. 3 lavonai. Jo dabar jau reikės tikrai pailsėti po tokio apiplėšimo, nes jau prikupė karščio šiek tiek. Jo, po šito jo. Devolis su Barkeriu aš siūsčiau, jiem atsirastų vaidmuo gaujoj, tepti sumuštinius. Ja, jis tikriausiai nušauta, kad nors tepant sumuštinius namie. Sušauda dešą, nu aš nežinau, kaip daryt. Tai po šio apiplėšimo, kaip ir pastebėjo teisingai Vilius, gauja išsiskirstė kuriam laikui. Didžioji dalis išlėkė į kitą nusikalstamumo centrą Reno miestą Nevados valstijoje. Ten pasuko ir Karpis. Atsidūręs ten po itin didelę paranoją jam sukėlusios serijos skrydžių lėktuvu, kuriame sugebėjo net pamesti ir savo ginklą. Tačiau viskas baigėsi laimingai. Lėktuve pametė ginklą? Čia tas, kur kino teatre butelis rieda į priekį. Pametė ginklą ir jeigu teisingai atsimenu, jam ginklą atidavė advokatas, kuris padavė ginklą ir davė jam vizitinę kortelę savo. Nice. Better Call Saul. Visiškai Better Call Saul. Tikriausiai žino, kas skraida į Ryną, ta prasme, tuo greičiausiai jauti. Nice.
Taip, po šito Third Northwestern Bank apiplėšimo 32 pabaigoje Reno mieste Karpis susitiko su neseniai iš kalėjimo Ilinojuje pabėgusiu vaikinu paaugliu veidu bei gerų skonių drabužiuose. Tas vaikinas buvo tuo metu vis dar nusikalstamumo ešelonais kylantis Lesteris Josephas Gillisas, geriau žinomas kaip Babyface Nelson. Yes. Karpis savo atsiminimuose atsiliepia apie vaikiną labai šiltai. Kalba, kad nemažai vakarieniavo ir su jo šeima. Ryšiai tarp abiejų nusikaltėlių dar labiau pavyko sustiprinti po to, kai paaiškėjo, kad abu augo tame pačiame Čikagos rajone. Po šito susitikimo Karpis padėjo daugiau savarankiškumo nuo Čikagos gangsterių norinčiam Nelsonui patekti į vieną gaują Sen Polę. Tai jau dabar dviesi iš Čikagos jį. O atsimini penktą gatvę? O atsimini šeštą gatvę? Jo, jo, jo. Gana! Bet, na, turbūt tokia iliustracija, kokius žmonės jisai susitikdavo ir kokie ryšiai iš tiesų buvo tarp tų žmonių užsimezgę. Ir čia nėra vienintelis asmuo netgi. Karpiui baigėsi, kaip ir suprantate, viskas ramiai. Fredžiui Barkeriui taip pat, jis, man atrodo, irgi į Reno pabėgo. Tačiau trečiajam ankstyvosios Karpio Barkerio baritonų trijo nariui, Lariui Čioperiui Devoliui, apiplėšimas Minneapolyje buvo paskutinis dirbant kartu su Alvinu Karpiu ir Fredžiu Barkeriu. Įdomu, kodėl? Po banko apiplėšimo jis vienintelis nusprendė likti Saint Paul'e, kuriame tikėjosi pergalę ir atšvesti. 1932 metų gruodžio 19 dieną, vos kelios dienos po apiplėšimo, jis visiškai girtas nuo savo mėgstamiausio kokteilio, tai yra džino ir apelsinų sulčių, įsiveržė į ne savo butą ir to buto gyventoje iškvietė policiją. Jei atvažiavus, Devolis jau buvo grįžęs į savo gyvenamąją vietą, esančią šalimais, tačiau, na, pareigūnams reikėjo patikrinti neramų pilietį. Policija garsiai besiskeryčiojant į Devolį vedėsi į savo automobilį. Kaip teigė patrulis Džordžas Hammergrenas, atvažiavęs su savo kolega aiškinti situacijos. Mes vis dar galvojame, kad savo rankose turim tik išprotėjusį į girtuoklį ir kartu vedėmės jį į automobilį. Jis buvo apsirengęs tik savo patiniais ir batais su brangiais kailiniais ant pečių. Kai kolega atsitraukė nuo jo automobilyje, Devolis nėrė tiesiai mane ant galinės sėdynės ir suėmė rankomis mano gerklę. Aš su juo ėmiausi ir jis suleido dantis į mano kairį riešą bei ranką. Aš išspyriau duris ir išvilkau jį ant gatvės. Galite įsivaizduoti, bičas tiesiog su triusikais, kelnėm ir kailiniais. Kaip iš tik, nu, iš kažkokio tai filmo. Randy Marsh. Jo. arba Trevoras iš GTA 5. Įdomu matyti, kaip prireikia tik 3 metų, kad Karpis kartu su Devol 29-ais pabėgo iš kalėjimo, man atrodo, ne? Ir po 3 metų Karpis, kuris jaunesnis už jį yra 5 metais, atrodo kaip visiškai suaugęs, susiturėjęs vyras, kai Devolis tuo metu yra visiškai pametęs. Visiškai. Kelia. Jo, nestabilus ir nepatikimas kažkuriom prasmėm. Devolis, kaip suprantate, dar bandė bėgti, tačiau du pareigūnai greitai jį girtą sugavo ir sutvarkė. Patikrinę jau butą rado nemažai pinigų, kurie, kaip vėliau buvo nustatyta, atėjo iš prieš kelias dienas, kaip tyčia apvokto banko. Grybas. Yep. Devolis galiausiai buvo nuteistas iki gyvos galvos. Taip iš esmės baigėsi jo istorija didžiojoje nusikaltimų scenoje. 1936 metais jam dar pavyko pabėgti iš psichiatrinės įstaigos, tačiau tempė neilgai ir buvo nušautas paskutiniajame savo susišaudyme su policija, kuriame dar spėjo nudobti ir šeštą į savo pareigūną. Tai gal vėl krisdamas nušovė, ne? Geras tam tikra prasme jo, nes nukrito į nebūtį. Kaip ir teisingai pastebėjote, Devolis dienas baigė taip, kaip turbūt jas netolimoje ateityje pabaigs ir mums geriau žinomas Conoras McGregoras. Gal sakysi Paulius Aršaus. Irgi variantas. Close enough. Nepaisant Devolio tokios baigties, Alvinas Karpis su savo geriausiu draugu Fredžiu Barkeriu tikrai nesiruošė nieko stabdyti. 1933 metų balandžio mėnesį atvėsę po dar visos eilės plėšimų, Karpis ir Fredi susitiko su vienu iš St. Paulo požeminio pasaulio šulų Jacku Pfeifferiu, baro Hollyhocks vadovu. Pfeifferis Karpio Barkerio gaujai pirmą kartą pasiūlo suorganizuoti ir atlikti žmogaus pagrobimą už 100 000 dolerių išpirką. Šiek tiek pinigų. Ei, kažkas turėjo tiek. Šiaip neprašytum gal. Taikiniu turėjo būti 38 metų Theodoro Hamo alaus daryklo St. Paul'e prezidentas Williamas Hamas. Kodėl būtent jis iki šiol nėra pilnai sutariama?
Pats Karpis teigė, jog tai turėjo būti paslauga tuo metu pinigų stokojančiam, tačiau aukštos reputacijos ir pagrobime dalyvauti turinčiam mafijozui George'ui Shotgun Cycleriui, kuris, kaip įtariama, buvo vienas garsiųjų 1929 metų Švento Valentino dienos skerdynių Čikagoje organizatorių. Pataisyk, jei klystu, čia man toks požymis, kad Karpis pradeda šikti ten, kur valgo. Saint Paul'e nusikaltimus daryti, o ten turėjo būti saugi užuovėje. Iki to klotė Braunas, realiai, tuo metu, kai jau Karpis siautėjo, jau yra šerifas Braunas tenai. Jeigu kas nors neklausė, tai mūsų Patreon yra daugiau apie šitai. Taip. Bet tuo metu ta sistema reiškia tik tai atkatus ir korupcija. Jau realiai yra pasibaigęs tas etapas, kai viskas buvo, na, prižiūrima su policija. Dabar yra korumpuoti policininkai, kurie tu pasako informaciją, kurios tu reikia, o ten, ką tu darai tam pačiam mieste, jau nebėra didelio skirto. Karpis buvo vienas pirmųjų va, tokių gangsterių ar tų tokių plėšikų supratusių, kad kiekvienas žmogus turi savo kainą tuo metu Amerikoje. Beje, jis Saint Paul'e, atsimenu, kai buvo apsistojęs, jau apsistoja ne pačia mieste, o už miesto ribos, kad teoriškai net neturėtų prasinešti dalyvaujęs tame visame žaidime su O'Connor'o tom taisyklio. O čia kelinti 33? 33-ais baigėsi sausasis įstatymus. Tai ar baiginėjosi. Baiginėjosi. Tai alaus fabriko kažkaip direktorius, savininkas? Taip, ir čia vat aš norėjau prieiti prie turbūt daug tikėtinesnės priežasties, kodėl jie nusprendė jį paimti. Kad tai nebuvo tik tai Ziegleriui pagalba, nes jisai labai mėgdavo žaisti ten su vertybiniais popieriais ar kažkuo, kas ten tuo metu bebuvo. Kita versija yra iškapstyta istorikų ir man atrodo gana įtikinama. Pasirodo, prohibicijos įkarštyje Hemo darykla užsiminėjo nelegalią alkoholio gamybą ir prekybą. Wow. Bei mokėdavo apsaugos mokestį vietiniams mafijozams Saint Paul'e. O 1933 metų balandžio mėnesį prohibicija buvo ant paskutinių savo kojų ir valdžia pradėjo leisti laisvai pardavinėti silpną 3,2 promilių alkoholį. Tai kaip dabar amerikietiškas alus? Jo, alu. Čia pašipliuržyti. Jo, jo, tu kaip Švedijoje irgi pardavinėjo paprastose parduotuvėse, tik tai 3, man atrodo, laikų. Mižalai. Buvo įvestas mižalų įstatymas. Taip. Hemui, kaip galite suprasti, nebereikėjo mokėti jokių atkatų kažkokie mafijozam jau. Ir aišku, vietiniai mafijozai, negaudami jokių apsaugos mokesčių, buvo nepatenkinti, bei norėjo pasiųsti žinę. Priėmė asmenį. Karpis. Kas galėjo būti efektyviau už pagrobimą? Karpis iš pradžių pasilaužęs, nes na, jam nepatiko tai, kad tai yra panašus darbas į labiau tokius mobsters, mafijozus, ir jam labai na, nepatiko, nes jeigu tu susisieji save su mafijozais, su kuo buvo susijęs Ziegleris, jie dažniausiai neleisdavo savo hitmenams visokiausiams vogti ir plėšti, nes tai yra, nu, tai buvo per daug bėdų sukelianti veikla iš tiesų. Kaip įdomu, tai čia vieni kitų vengia. Jo, sferos. Karpis sąmoningai nekišo nosies pas Kaponę ir panašiai. Tai įdomu, kiek yra iš jo, kad jisai nenori būti tapatinamas su gangsteriu, o kiek iš tikrųjų tam jisai nesisijęs su jais, kad atskirtų tuos du pasaulius. Ar aš nenori būti gangsteriu, ar man negalima būti gangsteriu, jeigu aš jau plėšiu? Gal jam tiesiog patiko labiau plėšti. Man rodos toks adrenalino gal, bet paties viso proceso. Jam tie projektai, nu jau tai faina daryti. Jo, nes tu prigalvoji visokiausių dalykų. Taip, ir, taip. O čia, žinai, terlioti su nužudymais kažkokiais žmonių daužymais. Nu, net jeigu yra melas, kad jis nemėgo žudyti, jie, man atrodo, jis tiesiog protingai suvokė, kad tai yra per daug purvinas darbas ir geriau neliesti to. Su gražiu kostiumu nepažudysi žmonių, čia ne angliskas. Taip, ir galiausiai pats baigsi dienas taip pat, kaip ir kaip tavo darbas buvo. Tai Karpis iš pradžių pasilaužė sutiko imtis darbo. Tipiškai Karpio Barkerio gaujai prasidėjo smulkmeniškas planavimas vėl trukęs porą mėnesių. Kaip teigė mūsų Raimis iš Suvalkijos lygumų, mes praleidome ištisas valandas, studijuodami Hamo įpročius. Mes tiek daug apie šitą gai žinojame, bet man nuo jo buvo bloga jau kurį laiką iki pagrobimo. Lemtinga diena išaušo 1933 metų birželio 15 dieną. Hemas buvo viduryje savo popietės pasivaikščiojimo, kurį buvo išskautinę
Karpio Barkerio gaujos šnipai. Įsivaizduoju, Fredį kažkodėl dalyvaujant tame sėkime kažkur, ne, visas toks nervingas vaikšto, spjaudas kažkur. Keikėsi, atsitarinėja visus ir nušaut nori. Kai eina pro šalį, koks nors praeivis pramašino, jie tenai renko informaciją. Get out of here! Oh, the fat lady gets it! You have no ladies here, what the fuck are you talking about? Paryžas! Tai Hemas savo vaikščiojo, kaip visada, kai priejo, priejo senyvo amžiaus vyriškis, malonaus lyg veido, apie 60 metų. Paspaudė jam ranką, sugriebė kitą uždilbio ir tarė. Pone Hamai, galvoju, ar galėčiau su jumis pakalbėti vienu ganu svarbiu verslo reikalu? Vyriškis buvo nekas kitas, o Charles'as Old Fitz Fitzgeraldas iš Karpio Barkerio gaujos, kuris buvo pasirinktas būtent dėl savo senyvo amžiaus ir geranoriško veido. Tai ir vėl Karpis savo visą vaizduotę pajungęs irgi buvo atrinkt žmogų kažkokį ir panašiai. O jis tą gaują priimdavo pagal poreikį? Ir... Jis turėjo tam tikrus specialistus, pavyzdžiui, Holdenas, man atrodo, buvo labai jo vertinamas kaip vairuotojas ir jis net vienoje vietoje užsiminė kaip gaila, kad jis negali važiuoti į vieną iš apiplėšimų, nes buvo sutaręs jau kitam darbui. Tai jis turėjo tam tikrus go-to guys, tam tikriem dalykam, bet dažniausiai turbūt rinkdavosi pagal jau turimus kontaktus arba kažkokias rekomendacijas iš žmonių, kuriais pasitikėjo. Bet tikrai turėjo. Tai Old Fitz buvo tokiem įdomesniom operacijom. Jo, ir tikriausiai jo vienintelis brožas nėra jo geras veidas, ta prasme jis galėtų ir nušauti, jis buvo karjeros nusikaltėlis. Fitzgeraldui sugriebus Hemo ranką, šalia iškart prisistatė antrasis gaujos narys, jau jums pažįstamas Arthuras Dark Barkeris, ir Hemas buvo įtemptas į šalia privažiavusį automobilį, kurį vairavo pats Alvinas Karpis, pilnai persirengęs šoferiu, įskaitant ir atitinkamą kepuraitę. Tai gavo ir pakosplėjant truputėlį. Man čia... jam patiko šitą dalis. Tai įsivaizduo, kai jis jo projektas, ne? Jisai vat jau varo iš nuomot kosmus. Kaip faina. Aš net nebejoju, kad jis žiauriai norėjo tą daryti. Aš net nebejoju. Bet čia buvo tam, kad neišsiskirtų iš minios ir kad viskas atrodytų, kad kažkas atvažiavo jo pasiimti. Taip, turtinga vyra pasiima gerai atrodantys žmonės, prabangia mašina, yra šoferis, ko čia nerima. Mašinoje Fitzgeraldas tęsė savo pasirodymą, už kurį jį vėliau Karpis ir savo memuaruose baisiai išgyrė. Aš nenoriu šito daryti, ponia Hamai, tačiau aš esu priverstas jūsų paprašyti susiriesti ant grindų, nes nenoriu, kad matytumėte, kur važiuojate. Aš tikiuosi, jūs nieko prieš. Stulbinančiai, Hemas mandagiai reikalavimui pakluso. Vėliau pakeitus automobilį, kas irgi buvo suplanuota, Hemui ant akių buvo uždėti medvilnės kamuoliukai ir tamsinti akiniai, kas ypač neramino Karpį visą kelią iki slaptavietės, nes tokį reiškinį būtų sunku paaiškinti įtaresniam pašaliečiui. Jeigu uždedi tos vatos kamuoliukus ir uždedi akinius nuo saulės, iš priekio atrodo, kad žmogus yra tiesiog akinius nuo saulės. Bet šono... Atrodo kaip komiškas personažas. Taip, šokė akių opolį. Misteris magų. Misteris nemagų. Bet vėl, viskas baigėsi laimingai, gauja pasiekė slaptavietę Bensonville'o miestelėje Illinois'e. Hemas pasirašė 4 raštelius, kurie buvo išsiųsti kontaktams, galintiems pasirūpinti išpirką. Prasidėjo laukimas. Karpis buvo atsakingas už Hemo priežiūrą ir visai su savo mandagiu įkaitu susigyveno. Pastarajam net atnešė ventiliatorių į karštą kambarį, o taip pat atgabendavo knygų ir laikraščių. Ir ypatingai pergyveno dėl jam serviruojamo alaus, nes baiminosi, kad labai įsižeis, jei bus verčiamas gerti ne savo daryklos alų. Tačiau problemų dėl to nekilo, nes kaip dažniausiai yra cituojama, Hemas iš tiesų... Kaip jis pats sakė, aš visada sakau, kad Hemo alus yra pats geriausias, bet aš neįvelniu, nenutokiu, kokį alų čia geriau. Jei, bet sąlygos puikios. Jo, tai tikslas jo, nėra kažkaip sutrumuot žmogaus, tiesiog gauti už jį išpirkant. Klausimas, jeigu nedu, tai... Man šiaip įdomu Hemas šitoje vietoje. Už tai, kad jis jau buvo pripratęs su mafija derėti, su mafija turėti reikalų. Bet iš šito kyla vos netoks... turtingo žmogaus spinduliavimas, kad jis žino, kad jei bus ramus, jis turi pinigų. Jūs pirma, tai sumokės ir grįž namo. Vos ne toks įspūdis, kad jis buvo kaip ir numatęs, kad anksčiau vėliau gali kilti tokia situacija.
ir jam nėra ko panikuoti. Ir tuo pačiu iš karpio kamertonas jau buvo paduotas kokiu tonu jį paimė. Tai kodėl aš turėčiau kažkaip skiričiuotis arba rėkauti ir taip turėjau. Tai vis po įvartį, kiekvienus vartus ir nėra ko, ko moštis. Jo, jis visiškai, tai buvo suprasta vos ne kaip tam tikras susitarimas. Tu dirbi darbą, aš dirbu darbą. Taip, taip. Ja, kaip ir Oldfitz kaip ir sakė, gana svarbiu verslo reikalu. Nu, tai čia... Hemas sakė, nu, žinau, čia čia visai kažkaip ir dzin, kad jūs čia mane pasiėmėt, bet aš biškį jaudinusi, nes dabar yra labai darbingas periodas mano įmonė ir auditai ar kažkas ten vyksta ir būtų gerai. Praleisi tiek daug mytų dabar. Greičiau grįžti reikėtų. Bet, nu, viskas buvo žiauriai smooth ir faina ir taip toliau ir panašiai. Sklandžiai praėjo ir išpirkos gavimas, nors ten buvo tokių nedidelių nesklandumų dėl galimos pasalos ir automato paslėpto automobilio apačioje. Jau birželio 17 dieną, vos porą dienų po pagrobimo, išpirka buvo pristatyta, o birželio 19 dieną Hemas buvo paleistas mažame miestelėje Minnesotoje. Mandagiai paprašytas paskambinti savo artimiesiems arba policijai kažkur 10-20 minučių po to, kai išvažiuos karpis. Ir, ponia Hamui, jeigu nesunku, palikit atsiliepimą apie... Labai gera patirtis. 5 alaus bokalai iš 5. Dar viena šilkinė pergalė karpio barkerių gaujai. $100,000 Tai čia kiek 4 milijonai eurų? Gali būti, prasme, nes kiekvienais metais keičias tas santykis su infliacija. Pažiūrėti reiktų, bet daug pinigų. Mažytis nesklandumas buvo tik daug didesnį nei tikėtasi dalis korumpuotam St. Paulo policijos vadovui Tomui Brownui, kuris susižėrė ne $25,000 už policijos sistemos suvaldymą. Atkata už pranešimą. Nu, ir viskas buvo atlikta gerai. Dėl vagystės nesėkmingai FTB net bandė apkaltinti tokią tuohį gaują, kurią teismas išteisino, tai tik dar labiau pažeminant FTB vadovą J. Edgarą Hooverį, jau ir taip griežiant į dantį ant karpio. Bet net ir visas šitas triukšmas dėl netų teisiamų žmonių ir jų išteisinimo karpiui nerūpėjo. Jam buvo visiškai dalampački. Man neberūpėjo. Aš susitelkiau į kitus darbelius, kitus nusikaltimus. Hamel pagrubimas man buvo senovės istorija. Tik dar viena sėkminga Karpis Barker production. Nice, vėlgi jau vis arčiau saulės skrendi po truputį, ne? Šilta ir smagu. Jo, jo. Kuklia proto Pemzos redakcijos nuomonė, būtent William O'Hamo pagrobimas žymi karpio barkerio gaujos užkurtos nusikaltimų operos crescendo. Efektyvus ir smulkmeniškas planavimas, gebėjimas adaptuotis aplinkybėse, šiame darbelyje buvo aukščiausio lygio. Tačiau tuo pat metu ir pritraukė kaip niekada daug policijos dėmesio. O ir pati gauja kartais galėjo darytis labiau arogantišką ir mažiau atsargi. Tai lyg iliustruoja 1933 metų pabaiga. Jų gale gauja sumano apvokti federalinį rezervo banką pačioje Čikagoje. Jei! Kas sugalvoja, ką žin? The big dirty. The big dirty. Ir tada važiuosim pirmą gatvę, o tada suksim į 7 avenue. Čia skamba apiplėšti federalinį rezervą kaip tokį, kaip tipo, senuoju pasakymu Fort Knox, kur tipo, jau maksimaliai pinigų kiek tik tai jau įmanoma visą aukso podą pasim. Ir viskas gavo iš to, kad vienas ten jų kažkoks tai sėbras pasakė, kad matė einant į tą banką kažkokį bičą su maišais iš pašto, kuris buvo, ir tas bičas buvo lydimas dviejų asmens sargybai. Ir nešinėjo iš vienos vietos į kitą per gatvę. Ir logika yra, kad labai lengva bus apiplėšta. Prasme, jis neša, tik tai du apsauginiai, galėsim tai padaryti. Karpiui nepatiko veikti ankštoje miesto erdvėje, tačiau viską planavo taip pat rimtai. Net sukišo daug pinigų į specialiai išpimpinto šarvuoto automobilio su skylėmis šautuvams bei telekomunikacijos priemonėmis parengimą. Jų mašina berods turėjo ar tai telefoną, raciją kažką. Tiek buvo pasiruošimas. Nesakyk, novatoriška labai, tikrai kaip tam laikotarp. Savo darbo įrankius pats ir kuriesi. Tai labai neblogai. Kai pasakėjai telekomunikacijos priemonės, galvoju, kad kažkai garsiakalbiai, kad karpis galėtų garsiai sakyti gatvių pavadinimus, arba kas čia buvo, ką čia veikė. Kaip gidas. Čia žymi Čikagos trečia gatvė. Tai ir vėl, atrodo, paėmė tuos maišus,
Aš šoko į mašiną, viskas bėga. Tačiau prie prerijų pripratę pleišikai, apie pleišimo metu automobilį sudaužė, vėl nušovė policininką. Du kartus, man atrodo, turėjau tiesiog vokti iš random žmonių automobilius GTA stiliumi. O parsivežę laimikį namo suprato, kad maišuose yra tik laiškai ir atšaukti čekiai. Visiškas fiasko, visiškas fiasko. Tai nenustabu, kad tai viena istorijų, kurioje Karpis taip pat sakosi asmeniškai nedalyvavęs, nors viską ir suplanavo. O ar Karpis ir prisima atsakomybę tada, jeigu kolektyviai nepavyksta kažkas? Ne, jisai sakė, kad jis ten nebuvo, jis tiesiog planavo ir jam buvo labai pikta, nes buvo sukišta tiek pinigų, po to iš tos komunikacijos priemonės atsekė ar numerį garažo, kuriame buvo padarytas darbas ir reiškia, kad jiem užsiraukė labai gero garažo ir mechaniko paslaugos ir taip toliau. Viskas čia buvo ir dar iš viso šito nieko visiškai negavo. Karpis berods pirmą kartą važiuoja pasiimti savo padėtų tokių indėlių pinigų iš, man atrodo, iš Harry Sawyerio. Ir jis žiauriai piktas buvo, nes jis pirmą kartą turėjo eiti santaupų. Ir kišti rankas į savo santaupas. Į bačkai kretos su šito. Jo. Taip. Bet taip labai irgi lietuviškai, kai laimė, tai mes laimėjimo, jau kai ne, tai tada... Jis labai mėgsta save patraukti į šoną ten, kur jam nepasiseka. Neką geriau prasidėjo ir 1934 metai, kuomet Karpio Hebra iš Harry Sawyerio gauna pasiūlymą pagrobti dar vieną žmogų. Šį kart jo tapo 34 metų žinomas St. Paulo bankininkas Edvardas Bremeris, kurio tėvas buvo geras tuometinio JAV prezidento Franklino Delano Roosevelto draugas. Tad ir išpirka didesnį, 200 tūkstančių JAV dolerių. 200 tūkstančių. Taip. Ir asmuo su labai nuspėjamais įpročiais. Turėtų būti piece of cake, ar ne? Deja, su Bremeriu blogi ženklai pasipylė jau nuo pat pradžių. Bet darant researchą, Fredžiui pasirodo, kad gauja seka policija. Tiksliau sakant, du policininkai viename automobilyje. Tad jis nušauna tuos du žmonės, tačiau paaiškėja, kad tai yra tik tai pora... Striptizo šokėjų. Deja, tai te buvo tik tai pora oro uosto darbuotojų. O Fredžiui jau nebuvo sakyta, kad tu apsiramink su šautuvu? Man rodos, čia jo super power yra šitas... Nušautumas. Jo, jo, ta prasme, galėti taip lengvai žudyti yra tikriausiai gerai turėti tokį savo pusėj žmogų. Taip, bet ne, jis tuo pačiu gali sukurti labai daug šaršalo vietoj, kur jo nereikia. Gali. Labai būtų įdomu išgirsti, kaip būtų Fredis papasakęs apie visas tas žmogžudystės, nes gali būti, kad Karpis gal pats mėgdavo pabūti trigger happy, bet... Važiuojam mašiną, žuvau 10 po pietų, nušoviau. Seniai nieko nenušoviau. Šiuo atveju ten mašina stovėjo, jiem atrodė, kad juos stebė, bet iš tikrųjų tai buvo du oro uosto darbuotojai, vienas, kurių darė paslaugą kažkokiai tai savo pažįstamai, kuri manė, kad jie ten stalkino kažkas. Tai nebuvo net susiję kažkuo su Karpio Barkerio gauja ir jų vykdomų. Čia tokia Fargo situacija vėlgi. Nu, visiškai. Nu, nėra ko žiūrėti. Nu, tai čia vat visiškai Fredžio, ko žiūri, banglas. Ne, pap, ko žiūri. Nu, ja. Tai nekaltas kraujas buvo pralietas dar iki paties darbo atlikimo. Nepadėjo ir tai, kad vos porą dienų prieš planuotą pagrobimo datą Bremeris atleido savo asmens sargybinį, be proto sukeldamas visų įtarimus dar labiau. Nu, nes čia kažkaip labai staigiai pradeda keistis aplinkybės, nes šiaip Bremerio sakė, bent jau, kai kalbėjau, labai lengva buvo viską susidėlioti, nes tai buvo žmogus gyvenantis pagal tą pačią rutiną kiekvieną mielą dieną, nieko nekeičiantis ir taip toliau ir panašiai. Tai čia iš karto visi tokie persėjame paranoja jau gaunasi. Tačiau reputaciniai kepsniai aukšti, išpirka masiną ir padarė momentinės korekcijas 1934 metų sausio 17 dieną gauja pagrobė Bremerį vidury dienos mieste, po to, kai šis paleidžia savo dukrą į mokyklą. Sakai, sausio 17? Taip. 4 metų, 304? 78. Lygiai šiandien. 78 metai. Lygiai 78 metai, kaip jo dukra sėkmingai nuvažiavo į mokyklą. Taip. Taigi, mėly klausyti, dabar žinot, kiek laiko užtrunka nuo mūsų rašymo iki tol, kol epizodas pasiekė jūsų ausės. Dukra pateko į mokyklą laimingai, tačiau Bremerį sustabdė vidury miesto, vidury dienos. Trinktelėjo jam per galvą, biškį ten kraujo palaistė automobilyje nemažai. Išpirkos rašteliai buvo pasirašyti ir išsiųsti, prasideda laukimas, tikintis to paties rezultato kaip ir su Hemu. Bet jau pradžia tokia grubesnė šiek tiek, nes oi, visiškai. Šiek tiek perskeli galvą. Viskas dreba rankos labiau, netoks mandagus paėmimas ir taip toliau ir panašiai visiškai.
Gal ir pačios gaujos kažkiek yra jo arogancijos, nes viskas atrodo, ką iki šiol jie daro, nepaisant, kaip viskas pasisuka, jie geba švariai išsisukti. Jeigu šito. Pagavo, tai tik devolį, kurį pagavo dėl jo pačio jo. Kalties. Jo. Laukia viskas turėtų būti kaip visada, bet ir vėl dėja. Karpis prisimena, kad Bremeris kaip įkaitas buvo visiška Hemo priešingybė. Bremeris, tiesą sakant, nebuvo toks pavyzdinis kalinys kaip Hemas. Žaizda jo galvoje tikrai nepadėjo jo nusiteikimui, bet net ir be to jis buvo tiesiog natūraliai šiek tiek apgailėtinas bastard. Bremeris iš pradžių išvadino gaują išprotėjusiais, nes jo tėvas niekada už jį nemokėsias $200,000. Čia irgi daug pasako apie... čia ne tai, kad čia realybės nuteiktas elgesys. Taip, ir Karpis vėliau tyliai tuo visai patikėjo. Nes šalia to nuolatos bandė išsigrasinti, išsimaldauti ir išsiapgaudinėti į laisvę, nuolatos skundėsi dėl gyvenimo sąlygų, pradingusių mėgstamų keliaraiščių, kaltino gaują tarimai pavogusio laikrodį, kurio niekas nematė, pasakojo, koks jo gyvenimas yra šūdinas, galiausiai paprašė, kad jeigu siūs kažkokį jo asmeninį daiktą, nesiūstų traukinio bilietų, kurie buvo rasti pas į kišenį, nes jie buvo parodyti dviem žmonėm, tai jis reiškia, kad jis keliavo traukinio su meilu ir nenorėjo, kad žmona tai pamatytų. Nu, žodžiu, nekoks įkaitas palyginus su Hemu. Net Fredžiu jis daėdi, skaičiuojami bent 3 individualūs epizodai, kuomet jis Bremerio vos nenušovė. Jo, Fredžiu tikrai žinau. Aš suvizuoju, kaip Arunas bando jį tiesiog už galvos per ištiestos rankos atstumą. Ne. Jo, mažiuką jis nelaiko. Ne, Fredžiu negalima. 200,000 dolerių. Bet ar Bremerį kankino? Ne, jie bandė su juo elgtis lygiai taip pat kaip su juo. Juos kankino. Kankino ši su juo. Jo, jo. Ne, galvojau, gal, žinai, Bremeri, ar žinai, kuriais metais Čikagos rotušė pataštos dėlintą? Čikaga, kas čia per miestas? Kur laikardas? Čia skamba kaip telefoną atėmė. Ir, nu, Karpiui viskas įgriso ir dar viską blogino tai, kad kitaip nei su Hemu, su Bremeriu jam teko praleisti net 20 dienų, nes iš pradžių niekas iš jo giminaičių tiesiog nepatikėjo, o sprendžiant iš Bremerio charakterio gal ir nenorėjo patikėti, kad pastarasis yra gyvas apskritai. Nes, kaip minėjau, jam paraskėlė galvą ir jo mašinoje, kuri buvo rasta pakelyje, buvo rasta nemažai kraujų. Tai visi galvojo, kad jis tiesiog buvo pakratęs jau kojas. Šeima įsivaizduoja ne tai, kad jis turbūt miręs, bet labiau buvo toks, mirė. Stop, prisiaiškino ir baigėsi. O, ne. Anyway. jo. Tai kažkur po 20 dienų galiausiai tuos pinigus pavyko gauti, tačiau paaiškėjo, kad visa suma iki paskutinio dolerio yra sužymėta. Ir sužymėta taip, kad tapo beveik neįmanoma jos realizuoti. Pusė sumos sėbrams teko užkasti kažkur pakelyje. Ir tie pinigai iki šiol nėra rasti. Vėl toks kaip ir sėkminga, bet galiausiai fiasko ir gauja, na, kadangi tai yra dar žinomesnis žmogus, jie yra priversti išsiskirstyti vėl situaciją atvėsti. Ir tai nebuvo lengva. FTB jau kurį laiką rimčiau žiūrėjo į vis dažniuojančius turtuolių ir jų vaikų pagrobimus. Čia ypač po Čarlzo Lindbergo kūdikio pagrobimo yra nauji įstatymai, kur FTB gali tarp valstijų keliauti ir ieškoti pagrobėjų. Tai čia vienas dalykas. Šalia to jie pradėjo naudoti ir pirštų antspaudus siekiant atsekti nusikaltėlius. Karpis greitai kilo įtariamųjų sąrašuose. Jis jau buvo labai neblogai žinoma persona visuose įdomu, kodėl? Visi nusikaltimai kartu ir augina tą profesionalumą ir teisingumo pusės. Tai čia... Jo, visiškai vienas paskui kitą lakstą. Visą tai matydamas, Karpis su Fredžiu nusprendė kažkaip tai reaguoti. 1934 metų kovą, slėpdamiesi Čikagoje, Karpis su Fredžiu nukeliauja pas tokį daktarą Josefą Moraną. Tuo metu padėjusi nusikaltėliams ne tik mediciniškai, tačiau ir plaunant purvinus pinigus per savo praktiką. Dr. Nick iš Simpsons. Jo! Hey, jo. Visiškai labai gerai. Everybody. I'm Dr. Nick!
money, Dr. Nick. You had her money. Ah, I had your money. I fix you. Tai viena daktaro Morano ekspertizių tariamai buvo pirštų antspaudų pašalinimas. Karštis dėl plėšimų karpį vis labiau degino, o be to reikėjo padaryti porą veido pataisymų po jaunystės nuotykio Kanzaso nuovadoje, kur buvo rimtai sudubasintas, kaip pasakojo ir Vilius. Kaip mena karpis, operacija jam paliko neišdildomą įspūdį. Moranas pradėjo uždėdamas elastinės gumytės aplink pirmuosius mano pirštų sąnarius. Po to jis sušaldė mano pirštų galus su kokaino injekcijomis į kiekvieną iš jų. Galiausiai jis pradėjo gramdymą. Jis naudojo skalpelį, smilindamas mano pirštus taip, kaip tu ir aš smilintum pieštuką. Jis tikrai nuėmė šiek tiek mėsos. Tai čia net nėra, kad odą nuima, to tiesiog nupjauna pirštų galiukus, ane? Okay. Nuskuta. Kaip, sako, išvaistytas geras kokainas. O kokainas buvo atbukint nervus, kaip suprantu, ne? Jo, čia kaip suprantu, turėjo tokio kaip ir šaldymas būti savotiškas. Anestetika. Jo. Moranas po visko Fredžiui ir Karpiui paskelbė, kad operacijos buvo sėkmingos, tačiau plėšikai kažkaip tai suabejojo. Vienas iš Fredžio nykščių supūliavo, o po to labai bjauriai ištino. O Karpiui po veido operacijų liko randai, kurie taip normaliai ir nesugijo. Yra dar ir fotografijos, kur matosi. Ne koks faceliftas tokio atveju. Aha. Galiausiai vėliau paaiškėjo, kad toks pirštų atspaudų skutimas net nėra efektyvus ir vis tiek leidžia palikti pėdsakus. Ar jis svarstė pirštinės? Bet toks, nepavyko operacija. Jau už kokainą, tai aš tikrai nemokau. Nu, bet kokio atveju, tai kurį laiką bent jau sukūrė įspūdį ar iš tiesų leido Karpiui ir toliau laisvam judėti Amerikoje, be didesnių pavojaus būti sugautam bent jau pagal antspaudus. Pagal pūlinius, jo, bet ne pagal antspaudus. Alvinas Karpis gana ramiai sukinėjosi iki 1935 metų pradžios. Nors dideliems apiplėšimams situacija buvo pernelyg sudėtinga, jis rado kaip prasimanyti pinigų užsiimdamas kitomis veiklomis Klivlende, Floridos valstijoje, o taip pat netoli pastarosios esančioje Kuboje. Tačiau FTB nesnaudė ir aktyviai gaudė kitus didžiuosius vardus. 1934-35 metų sandūroje FTB nušauno Johną Dillingerį, Pretty Boy Floydą ir Babyface Nelson. Panašiu laiku tie patys FTB agentai kruvinai nužudo ir Freddy bei Ma Barkerį besislėpusius Floridoje. Šiek tiek daugiau apie šias istorijas galėsite išgirsti mūsų idėjų komposto epizode, jei nepagailite mums po bokalą alaus per mėnesį. Suma sumarum, dalykai dėka FTB augančio susikaupimo ir prezidento dėmesio ir Hooverio tokio užsispyrimo juda itin greitai. Paieškos po Bremerio pagrobimo tik intensyvėja ir 1935 metų pradžioje Alvinas Karpis tampa visuomenės priešų numeris vienas. Tik 5 asmenys per visą depresijos laikotarpį gavo tokį įvertinimą. Ir Alvinas buvo ilgiausiai jį turėjęs žmogus. Nice. Alvinui ilgai nereikėjo laukti, ką šis štampas prie nuotraukos reiškia. Palauk. Lietuva. DJ Music? Galbūt. Oi. Mes ne tuos apdainavom. Tai ką šis štampas prie nuotraukos reiškia? Jis reiškia, kad niekada negali būti ramus, nes visos pajėgos koncentruotos tavo sugavimui. Nuo dabar Alvinas Karpis yra labiausiai ieškomas nusikaltėlis Jungtinėse Amerikos valstijose. 1935 metais Alvinas Karpis, nepaisant viso chaoso sugebėjęs turėti moterų, kartu su savo tuo metu neišė mergina Dolores Delaney ir parankiniu Harry Campbellu bei pastarojo mergina Winona Burdett atbilda į Atlantic City miestą rytinėje jav pakrantėje. Čia metų pradžioje, sausio mėnesį. Jų automobilis, pastatytas šalia viešbučio vieno, patraukė policijos įspėtos apie nusikaltėlių transporto priemonę dėmesį. Pareigūnams informaciją patvirtino ir viešbučio savininkai papasakoja apie į Karpį panašaus svečio ir jo bendrininko atvykimą. Pasinaudodami savininkais, policininkai apgaulė išviliojo pusnuogį Karpį iš jo kambario į koridorių.
kuo. Doleris anšiuoja. Seifus mažus mėto, kad norėtų atidarytis. Ačiū, kad paklausė. Jo duris pasibeldžia anksti ryte, tiksliau ne anksti ryte, o paryčiais. Pasibeldžia viešbučio savininkį. Jis sako, čia yra tėja policijos pareigūnų, ieško jūsų. Sako, aš galiu jums leisti pereiti, jie žino, kuris jūsų kambarys, bet aš jums greitai leisiu pereiti į kitą kambarį, jūs galėsit pasislėpti po lovą, jie pieškos kambarį ir dings. Karpis, ar tai apsimiegojas, ar ką, jis patikė, išeina į koridorių ir freeze! Policija jau laukia. Ir jisai tik tai ant apatinių. Tuo pačiu bando pareigūnai per tą šeimininkę belstis į Harry Campbell'o ir jo merginos kambario duris, bet nieks neatsiliepia. Karpis, būdamas visgi jau atsibūdęs ir gudrus lapinas, garsiai kalbėdamas pasisiūlė pareigūnams atverti kambario duris ir juos įleisti, kur taip, kas yra pareigūnai ir taip toliau ir panašiai. Pastarėjai užkibo. Karpiui tik pravėrus duris, policininkai su ginklais turėjo pulti į Campbell'o kambarį ir jį sulaikyti. Tačiau Karpiui ir lindus, Campbell'as pareigūnus pavaišino riebe Tommy Gun kulkų porciją, vieną tų pareigūnų sužeisdamas. Ir jis šaudydamas taip įsismagino, kad viena kulka netyčia kliudė ir kitame, priešais esančiame kambaryje, buvusią 8 mėnesius nėščią Dolores Delaney, kuriai buvo peršauta koja. Nu, bet Karpis nesutriko. Greitai perišęs žaizdą, jis ir jo grupė išėjo į garažą, kuriame laikė savo automobilį. Liepęs moterims palaukti, nes, na, galvojo, kad moterų niekas nelies, arba dėl kitų priežasčių, nes buvo piece of shit. Karpis kartu su Campbell'u šoko į savo mašiną ir pradėjo sprukti Atlantic City skersgatviais. Pati sceną mes neįsime į detales, bet labai rekomenduoju vėl susirasti memuarus. Ten ta scena yra prašyta kaip tiesiog iš šiuolaikinio veiksmo filmo. High speed chase, labai siaurom gatvelim. Paskutinė sekundė pamatytas posūkis, į kurį įsukta vos nenubrėžiant automobilio šono ir išlindimas atsikračius uodegos. Aš tikiuosi tokio Berto Reynoldso ant dviejų ratų ant šono per siaurą. Į tą pusę. Meanwhile, draugės garažas stovi. Taip, laukia. Jo, būtent. Tai kuris yra? Taip. Tai po nemažo šūvių kiekio ir padangų žviegimo atsikratyti policijos trumpam pavyko, tačiau atvykus pasiimti moterų į garažą, Karpis pamatė, kad jų nebėra. Vienintelis atsakymas – jas susėmė policija. Raimundėlis iš Suvalkijos neklydo. Abi moteris paėmė iš tiesų pareigūnai, nuteisė po 5 metus kalėjimo ir nei vienas jų daugiau nebematė. Alvinas tik laikraščiuose vėliau perskaitė, kad vos po mėnesio, 1935 metų vasario 1 dieną, Dolores gimė vienintelis Karpio sūnus Raimundas Alvinas Karpis, kuris buvo atiduotas Albino Karpavičiaus biologiniams tėvams auginti. Įdomu, kaip save bevadindamas pavadino vaiką to savo... Taip, savo kličką davė. Nu, bet čia davė jo mergina tą vardą. Kaip čia taip sutapo visą. Jisai buvo labai, kaip jis pats rašė, jis buvo touched. O, sujaudintas. Cool. Tačiau grįžtame į Atlantic City. Neradę moterų, abu pusnuogiai vyrai šaltą žiemos naktį pradėjo sprukti. Išsisukę nuo policijos, Pensilvanijoje jie užgrobė vieno gydytojo automobilį, paimdami vairuotoją įkaitų. Kadangi gydytojo automobiliai tuo metu turėjo specialias žymes ir leido išvengti stabdymų, tai buvo protingas sprendimas. Atvykę į Ohajų, daktarą paleido ir nuleikė į Toledą atsikvėpti. Karpis nuolatos judėjo, tačiau poroje miestų buvo pastebėtas, kas tapo vietinių laikraščių naujieną iš karto. Apie Karpį jau net buvo rašomi mėgėjiški detektyviniai romanai. Kilpa ir toliau veržysi. Gaudydami jo senus sėbrus, FTB vis arčiau kasėsi prie galimų Karpio buvimo vietų. Alvinas galėjo bėgti, kaip jis pats sakė, į kokią nors Vašingtono valstiją, kur tikrai jau niekas neieškotų. Tačiau neiškentė. Jei daugelis plėšė tam, kad išgyventų, tai mūsų suvalkietis Limas plėšė tam, kad jaustųsi, kad yra gyvas. Paties žodžiais tariant... Nepaisant FTB karščio, aš vis tiek norėjau pradėti naują tarpelį. Mane prie veiksmo traukė, nebūtinai pinigų trūkumas. Tai buvo troškimas išlikti užsiemušiu. Aš netribojau exciting apie plėšimo. Bet tai kodėl nevažiuoti į Kaliforniją? Arba kažkur taigi dar pilna didžiulį Ameriką. Savas kraštas. Viskas žinai. Taip.
taip. Žinai, vis tiek 28 metai. Niekas nepakeis. Jo, 28 metai pradėti iš naujo jau per sunku tokiu metu, žinai, kažkur kitoje vietoje. Ir jei dar mislyjat, ką jis čia tokio galėjo prigalvoti, tai oh boy, ką mes jums pasakysime. Alvinas Karpis. Pavogė Hooverio suknelės. Antras geriausias dalykas. Atsiprašau. Alvinas Karpis sumanė atlikti paskutinį traukinio apipleišimą senųjų vakarų stiliumi. Būdamas labiausiai ieškomų nusikaltėlių. Ja. Nes kodėl ne? Jo. Čia taip, kad vairuot girtam, kad tau paėmė teisės. O tai, tai ką tau padarys? Paims dar kartą? Turbūt. In a way. Bet jo, ta prasme, traukinio apiplėšimų tuo metu buvo tiek pat seni, tarsi net kiek 20-30 metų nuo paskutinio dalyko. Ir nepamiršim, kaip jis mylėjo traukinius, kas prisidėjo tikriausiai prie to, kad tikrai buvo. Might as well apiplėšti. Čia kaip Povolas lėktuvą jau apiplėšti. Plėščiau lėktuvą, būdamas jau visuose juoduose sąrašuose, kur man net negalima į oro uostą įeit pasitikti kieno nors. Taip. Tau net žiūrėtin skrendant į lėktuvą. Į paukščius nebeleidžia žiūrėti. Karpis nusitaikė į traukinį gabenantį atlyginimus iš federalinio banko Klyvlende į mažus Ohajo miestelius. Tam jis sukrapštė 5 vyrus. Vienas iš jų, senas pleišikas, toks Benas Sriuba Greisonas, Sup, šitas senas pleišikas, ką tik ištrūkęs iš kalėjimo, kur kalėjau ilgai už apiplėšimus. Išgirdęs apie idėją, te turėjau vieną klausimą, kuris galėjau toptelėti ir jums. Tik vienas dalykas, kas po velnių plėšia traukinį šiais laikais? Atsakymas buvo paprastas. Albinas, Alvinas Karpis Karpavičius. Karpiui teko parodyti, kad jis yra išties sumanęs darbą iki paskutiniais detaliais, tam, kad įtikintų savo būsimą komandą. Ir panašu, kad įtikino, nes galiausiai visi pasirašė. 1935 metų lapkričio 7 dieną Karpis nusprendė apiplėšti tą traukinį, kuomet šis sustos Garrettsville'yje, Ohajuje. Stotis pasirinkta ne tik dėl savo mažumo, tačiau ir dėl to, kad traukinys joje dar turėjo turėti pagal viską ne vienos, o dviejų įmonių algas. Karpis tikėjosi... Taip, Karpis tikėjosi apie 200 tūkstančių dolerių laimikio. Karpis visiems itin aiškiai paskirstė vaidmenis. 5, įskaitant Karpį, turėjo būti vietoje, o 6 stebėti situaciją pradinėje stotyje Klyvlende ir skambinti telefonu, jeigu kas nors netyčia pasikeistų bekraunant pinigus. Skambinti telefonu į stotį, dabar smėkai? Jo, jo. Ir tų stebėtojų tapo senas Karpio draugas vardu Semas Kaukeris. Tačiau žmogus planuoja, o Jahvė juokiasi. Porą dienų prieš apiplėšimą Semas Kaukeris pateko į ligoninę. O pateko todėl, kad viename iš bordelių kiek anksčiau pasigavo gonorėją, kurią bandė įveikti susileisdamas savo jodo tirpalo. Tačiau viskas baigėsi tuo, kad jis leisgyvis iškrito iš apiplėšimų, o Karpis apmastęs kelias opcijas nusprendė rizikuoti ir nestatyti nieko vietojo, kad prižiūrėti Klyvlendo stotį. Nebuvo laiko viską perdėmėti, nes vėl nebuvo patikimų žmonių. Tai kiti komandos nariai buvo vietoje ir lapkričio 7 dieną apiplėšimas prasidėjo. 2:45 po pietų į Garrettsville'o stotį atvyko traukinys, komanda pradėjo pildyti savo veiksmų planą. Pradžioje jis vos netapo ir vėl komedija. Mūsų jau minėtas Benas Sriuba Greisonas tai bijojo būti atpažintas, kad ne tik užsidėjo akivaizdžiai dirbtinius 20 cm ilgio ūsus, tačiau dar ir pasidarė makijažą, nusispalvindamas veidą ryškiai rožinės spalvą. Čia taip pat kaip dabar su disko stiu apranga ateitum į apiplėšimą, kad nieks nepastebėtų, kad tu ten nesi. O tai kaip jis atrodė, kad tai buvo tai, dėl ko jo net pažins? Maros, čia buvo jo įsivaizdavimas, kaip maskuoti atrodo, ta prasme, iš viso. Act natural. Visiškai. Kulvers tokis šakinėjo. Visiškai. Mano laikais taip ir maskavomės. Taip vos nepridarė bėdų. Komanda judant link sustojusio jau traukinio ir aikštelės šalia jo, kuri turėjo būti kontroliuojama berods dviejų komandos narių su automatais, Karpis pamatė 2 telefono linijų taisytojus. Anija žvengė visą gerklę. Ir jie žvengė pamatė Greisono makijažą. Iš karto. Karpiui tai švelniai tariant neatrodė labai gerai, tad jis pradėjo pats judėti greičiau. Iš palto išsitraukęs automatą, jis greitai lindo į traukinį. Įlipęs jis ten pamatė 2 pašto darbuotojus. Pastarieji paspoksoja į atstatytą ginklą, nepakėlė rankas ir vykdė nurodymus, o iškart movė į saugyklos patalpą kabinoje, kurioje bandė slėptis. Karpis buvo čia nepėščias.
Kišenėje jis turėjo dvi dinamito lazdeles ir porą cigarų, kuriuos planavo panaudoti Klinto Eastwoodo stiliumi uždegdamas sprogmenis. Pirmąją lazdelę įmetęs be liepsnos, jis perspėjo, kad antroji jau bus deganti. Darbuotojai suprato, kad antroji bus deganti, jeigu jie neišeis, iki kol jis suskaičius iki 5. Darbuotojai suprato, kad geriau reikėtų išlysti ir jau ties 4 buvo iškėlę rankas priešais karpį. Ei, bet ar laukia? Kaip jie maniškai ieškojo degtukų tuo momentu pasakęs. Atgal, atgal mes. Iš patalpos išlindo ne 2, o 3 žmonės. Šalia 2 jau matytų pasirodė dar vienas pagalbinis darbuotojas. Karpis liepė atnešti maišus su algomis. Vienos įstaigos maišai jam buvo pristatyti, atstatęs ginklą pareikalavo antrojo. Verkiančio darbuotojo buvo informuotas, kad pastarasis buvo atgabentas dieną prieš, nes dėl kažkokių priežasčių buvo paankstintas. Kadangi karpis nebeturėjo žmogaus Klyvlende, jam niekas apie tai nepranešė. Na bet ką padarysi? Liepė vienam iš saugykloje besislėpusių piliečių padėti sukrauti grobį į šalia stovintį automobilį. Paštininkas bandė užjuotis. Ei, aš tikrai nepadėsiu jum apvogti traukinio. Ir visgi, gavęs porą gerų spyrių į užpakalį, ta tiesioginė prasme darbuotojas pakluso. Gauja švariai pasišalino iš stoties, niekam nesuodus. Lyg dar to būtų negana, karpis, na, nusprendo dėjo pabėgimą savo atlikti irgi stilingai. Jis pabėgo iš valstijos su ne bet kuo kitu, o su iš anksto pasamdytų lėktuvu. What? D.B. Cooperis. Skrydis, nors ir nebuvo patogus, buvo sėkmingas ir karpis dar kartą atliko dar vieną didelį ir pavojingą apiplėšimą be didesnio trukdžio. Čia toks laikų pasikeitimas yra, kur nueinanti viena technologija ir kita labai labai įsiveržianti. Bet jo net negaudė dar, kai jis su mašina bėgo. Jisai pats sakė, kad jis buvo sugalvojęs pabėgimo kelią, kurį jis laikė pačiu geriausiu iki tol savo sukdėliotų pabėgimo planu. Ta prasme, jis buvo pridėtas visokių kilpų pagrįžimų žymų ir taip toliau, kad niekas negalėjo jo, jokios uodegos negalėjo atsirasti. Žiūri protestuoti atbulinių važiuoja. bet taip ir buvo, jie važiuoja visaip nelogiškai, kol galiausiai ir gausiai. Ir vėl, turėjau Beną, Sriubą, Greisoną ir flawless performance. Ta prasme, žmogus, ar jis buvo šūdo gabalas, ar ne, bet žmogus dirbo savo darbą nuostabiai. Jeigu jis būtų tik taip buvęs nuolatos vagystėse ar apie plėšimuose, jis turbūt būtų buvęs nesugaunamas, nes visada buvo viską suplanavęs. Bėda buvo tik laimikis, sudaręs vos 1/6 to, ko tikėjosi karpis. Gaujai teko vos 34 tūkstančiai dolerių. O, ar tiek daug žmonių. Taip. Nusivylimas, tačiau šiuo atveju galima pagirti bent jau už stiliaus taškus. Kartu tai buvo geras būdas atsisveikinti su plėšiko gyvenimu. Nes tai, kaip vėliau paaiškėjo, buvo paskutinysis Alvino Karpio darbelis. Prie FTB dabar prisijungė ir Amerikos paštininkai. Šiandien skamba juokingai, tačiau jų agentai tuo metu buvo itin gerai įgudę atkasti besislapstančius asmenis, ypač tuos, kurie yra nuknisę ką nors nuo paties pašto. Taigi ir jie pradėjo smaugti artimiausią Alvino Karpio ratą. Dienos laisvėje buvo suskaičiuotos. Per ateinančius pusę metų Karpiui nepavyko atlikti jokių darbelių vien dėl to, kad jam teko per daug rūpintis dėl FTB skalikų vis geriau užuodžiančių jo pėdsakus. Karpio gyvenimas tapo iš esmės dideliu paranojos burbulu, kur joks viešnamis ar namas anksčiau laikyti saugiu nebeteikė anksčiau savaime suprantamos užuovėjus. Automatas rankose tiesiog ilsintis kambaryje tapo kasdienybė. FTB pagavo praktiškai visus Karpio sėbrus, net ir iš paskutinių jų darbų. O ne, ir Striubinį? Taip. Galiausiai jie pradėjo kvosti. Kapsygis į tai lengviausia buvo pagauti, atrodo. Ponas Sūsas, galit parodyti savo šešą? I think the real crime was the mustache. Galiausiai agentai pradėjo kvosti ir visas moteris, bent kažkuo susijusio su Karpiu. O būtent jos ir buvo tos, kurios jam padėjo bene labiausiai paskutiniuosius metus. Tai reiškia Karpio penkmečio šėlsmo pabaigą. 1936 metų gegužės 1 dieną Alvinas Karpis buvo apsistojęs būte naujajame Orleane, Luizianoje. Kartu su bene paskutiniu dar laisvu savo sėbru, Fredžiu Hunteriu, jis planavo dar vieną darbelį. Karštą dieną grįžęs iš rytinės žvejybos, jis kartu su savo draugu nuvyko pasiimti automobilio mieste. Keli aplinkui sėdintys ir, pavyzdžiui, karštą vasaros dieną storais kostiumais apsirengę žmonės, jam kėlė nemažą įtarimą, tačiau nusprendė situacijos per daug nesureikšminti. Ja, nieko čia nėra ką žiūrėti. Tik tai žmonės karštam automobiliu su jodais kostiumais. Ja, jau matei savo kolegą su tais ūsais rožiniais veidais, tai jau nežinau kiek. Jau esi matęs keistų dalykų. Naujas Orleanas.
daug žmonių. Trimitas lepia turbūt kažkas užant. Įsėdus į savo automobilį, kelią į priekį staiga užkirto prieš tai matytas automobilis, iš kurio iššoko 5 vyrai. Pabandžius pasukti galvą į šoną, sėdint automobilyje, jis pajuto maloniai, tačiau ir pavojingai vėsinantį automato vamzdį. Gerai, Karpi, o dabar laikyk savo rankas ant to vairą. Alvinas Karpis, 3 milijonus dolerių to meto ir 50 milijonų dolerių mūsų laikų doleriais pavogusios gaujos smegenys, dar net nesulaukė savo 30-ojo gimtadienio, ilgą laiką gudriai išvengęs sugavimo, 1936 metų gegužės 1 dieną pagaliau pateko į užmestus įstatymo tinklus. O kas nutiko toliau? Ir svarbiausia, ar tik to, ko istorikai teisų sakydami, kad Karpis baigė dienas kalėjime? Sužinosite jau po poros savaičių, paskutiniojoje Karpio sagos dalyje. O tai man reiks epizodą daryti? Gal nieko nenutiko? Na, skirtingai nei kai kurie žmonės norėtų tikėti, nutiko. Daug nutiko. Da. Taip, taip. Tai ištisi dešimtmečiai. Taip. Bandėm labai greitai prabėgti pagrindinius turbūt istorijos taškus, pati istorija yra daug turtingesnė, tik primygtinai rekomenduoti galime užsiprenumeruoti mūsų Patreon'e, skaityti literatūrą, kurią rekomendavome pirmojo epizodo metu, nes istorija yra, na tai yra viena, turbūt, vienas turtingiausių penkmečių, kuriuos lietuvis kada nors yra turėjęs moderniojoje istorijoje. Labai gera istorija, ačiū Aivarai. Ypač strigo man tas vienas sakinys, kur Karpis pasakė, kad kiti plėšia, kad gyvent, o aš gyvenu, kad plėšt. Labai to ačiū, Aivarai, kad sutalpinai tos ypatingai tankius veiksmų metus. Čiaip labai įdomu, kaip įmanoma gyventi tokį gyvenimą, kur kiekvieną savaitę galiu padaryti į miniseries, realiai, ar kažką tokį. Nepaisant to, kad čia nieko nereikia glorifikuoti, ten tikrai buvo nieko gero banditas, bet turint omeny, kad buvo banditų banditas, tai kažkuria prasme įdomu stebėti, kaip vis niekas nepagauna, vis pavyksta pabėgti. Nesvarbu, kokiai tu būtum apsupti tuo metu. Net su fucking heroino addictu. Galėjai iš velvetu, ką nors tiesiog pasiimti. Ateik lū, padarysim apiplėšimą. Ok. Kaubeinas bėga įsirėmęs shotguną į smakrą. Su lū rydu ir kur tu kabeinu būtų apiplėšęs traukinį tikriausiai. Aš net neabijoju. Aš žiūrėčiau šitą filmą. Taip. Jo, gerai labai pastebėjai, nes man tai sakau irgi yra tas, kad nu, kad ir koks jis blogas buvo žmogus, bet negaliu sakyti, talentą turėjo. O aš noriu kitaip pasakyti, kad ir kokį talentą jis turėjo, jis buvo blogas žmogus. Wow. Ne, turėjau pasakyti. Man labai įdomus tai tiek nusiteikimo ir tiek profesionalumo. Man įdomu, kur galima būtų buvę konvertuoti jį į kažkokią legalią veiklą. Na, nes galų gale tai jisai vis tiek nusikaltelis ir šiknius dėl viso to, ką padarė, nes ir žmonės ten pinigus prarado ir taip yra, ir žuvusių žmonių yra viską, bet nu tikrai stebina, kaip ir tokio amžiaus žmogus aplink save sukuria tokį nusikaltimų voratinklį. Bet labai įdomu, kas jis būtų buvęs nenusikaltimas. Jis pats, man atrodo, kažkurioje vietoje juokauja, kad jis būtų buvęs puikus vyriausybės agentas. Nes jis žinojo visus scores, visus kontaktus, gebėjo drasti tos kontaktus ir taip toliau. Tai praleista proga Hooverį nusisamdyti žmogų. Panašiai, kaip buvo su Franco Abagnale, ar ne? Iš Catch Me If You Can, ta istorija, kuris dirbo. Sukčius pradėjo dirbti. Sukčius, kuris ir istoriją jos savo paties sufabrikavo. O. Nes neseniai paaiškėjo, kad ta visa istorija yra bullshit. Kuri dalis? Visa dalis. Filmas. Catch me if you can. Yra fake facts.com. Buvo tuo metu, kai darė tą filmą, visi galvojo, kad ten yra tikra istorija. Paaiškėjo, kad viskas. Na, jis bulšteris iki galo. Ultimate con artist. Wow. He faked it till he made it. Galėtų apie tai filmą padaryti. Catch me if you can too. Tiesiog tai Spielbergas piktas sėdė. Jo, matau, kaip verkia tarp tų dolerių atsisėdęs. Uždirbam tiek daug pinigų. Tai liko dar vienas epizodas šito lietuviško vardo amerikietiškoj. Burnoj. Sakykit, ką galvojat, rašykit komentarus. Ačiū visiems už labai gerus žodžius, ačiū už
nuostabiai skanius sausainius, mūsų viena iš faniai. Net po dviejų savaičių labai skanus jie vis dar. Net skanesnė. Po dar dviejų. Ne, tikrai skanus, to prasme. Jo, jo, jo. Ir kviečiau mūsų followint tiek Facebook'e, tiek Instagram'e. O taip pat, jeigu jums įdomu, kartą savaitę inmetu labai gerą santrupą naujienų iš Lenkijos, žinokit, labai linksmai liūdni dalykai ten vyksta. Jei norite laikyti ranką ant pulso, tai pofollowinkit mane, mano paskyroje. Eikit pagal Proto Pemzos Facebook paskyrą, ten aš... Kuo daugiau paslapties. Kas norės, tas suras. Na gerai. Aš nerandu. Tomas Marcikevičius. Jo, tai susitiksim po poros savaičių, pažiūrėsim, ar mes rasim kažką galbūt daugiau, nei kai kurie istorikai mums bando pasakoti. Tai gerai, iki visiems. Ačiū. Iki milmiai, iki. Iki. Viso. Kažkai man girdėjusi muzika. Man irgi atrodo. Pabaigai, nuo širdžiausio visos Proto Pemzos komandos padėka mūsų didiesiems Patreonams, kurių indėlis yra ypač svarbus palaikant ir plėtojant šį projektą. Jūsų tikėjimo dėka galime planuoti ir galvoti apie naujas Pemzos formas. Tariame dideliai ir jėbų ačiū Jovitai, Arūnui S., It's Britney, bitch, Vytautui J., Dariui K., Arnoldui B., Žydrūnui G., Raimondui B., Mantui D., Gaudentui B., Martinui V., Godai S., Ufonautui, Ugniai, Medai, Tavo tėvui, Jorindai K., Mikalojui G., Vytautui, Povilui V., Simonui N., Ritai G., Mykolui G., Medai Kotrinai K., Gretai Rau, Medeinai M., Austėjai S., Viliai, Brigitai S., Remigijui K., Ainui A., Evelinai I., Mariui A., Ingridai S., Gretai V., Gabrieliai Š., Ingridai, Grigučiui V., Greitei A., Vaidui B., Viktorijai, Vytui, Rūtai B., Žygimantui S., Evelinai M., Škimelytei, Žilvinui A., Rimai Kats, Egliai Step, Linetai K., Vaidui M., Beneckui, Gintarei G., Irenai, Daivai Alex, Mariui K., Gyčiui Sem, Daliai, Andriui K., Lukui T., Laurinui S., Domantui, Aidui D., Ailang, Justinui K., Dariui, Gintui D., Martynui V., Sauliui D., Kestučiui, Viliui K., Martynui, Rolandui P., Dan, Šarūnei K., Gražvydui P., Edvinui J., Gabijai B., Dovidui, Aistei Mili, Mariui E., Tomui P., Romkui, Virginijai, Justinai S., Povilui Š., Smaidroniui, Simonui K., Henrikui H., Davidui G., Linsei, Linai J., Gabrieliai, Gediminui S., Gintai A., Silvijai, Edgarui M., Robertui B., Domui U., Richardui S., Mantrmui, Simui V., Rimantui Č., Donatui T., Mantvidui K., Karoliui P., Eri, Andriui, Mikui, Sauliui S., Indrei G., Ninskaitei, Marijai T., Sauliui K., Mantui M., Elenai D., Audriui, Šarūnui S., Agnei S., Anastasijai B., Skirmantei, Sandrai K., Mildai Č., Raimondui Ž., Mindaugui, Marijui Ž., Giedriui S., Gvidui B., Simui B., Mariui V., Kūgiui Mūgiui, Gabrieliui S., Kazimierui K., Juliui A., Vytautui D., Rasai, Karoliui P., Editai R., Rasai J., Aistei V., Jurgitai Z., Kerniui G., Mildai B., Benui P., Mindaugui V., Simui D., Tomui B., Giedrei B., Laurai, Arvidui K., Rokui M., Benui P. ir vėl, Pauliui R., Melitai R., Giedriui N., Doviliai V. Didžiulis dėkui jums visiems, reikia kitų susitikimų kitose Proto Pemzos sagų dalyse.